Dobra. Nie ma. Rolandą Paksą, Robertą Noreiką ir Algimantą Žentelį su savo komanda. Labą dieną. Labą dieną. Dar kartelį, labą dieną. A vis žemaitės, kas supranta? Žentelis nesupranta. Jau. Be galo visus sveikinu susirinkusi šitą gražų renginį ir tuos Dievas mato, kad labai norėjo pasveikinti ir visą grupę Ambo, tiek Robertas, tiek Algis, kad atskristų nepavyko. Šiandien prieš pat skrydį atsirado techniniai tokie nesklandumai ir teko viską palikti ir atvykti pas jūs ir pasveikinti va šitai. Tris dalykus supratau šiandien. Pirmas dalykas, kad labai mums svarbus yra Darius ir Girėnas jau. Aš manau, kad daugelis iš jūsų čia susirinko pagerbti Dariaus ir Girėno ir jo atminimo šiandien tokia ypatinga proga, praktiškai jubiliejus, metą iki jubiliejus. Antras dalykas, ką aš supratau, kad skridimas per Atlantą su lėktuvu, kuriam yra praktiškai 100 metų, na, iš tikrųjų yra be galo sudėtingas ir dar kartą reikia nulenkti galvas mūsų didvyriams Dariui ir Girėnui. Ir trečias dalykas, ką aš supratau, kad skolas visuomet reikia grąžinti ir patikėkit, sutvarkysim belanką ir atskrisim pas jūs į svečius. Ačiū visiems susirinkusiems, gero jums visiems vakaro. Taip, štai prieš mus yra Liana, Lituanikos instituto žavioji mergaitė, kuri turi savo rankose unikalų dokumentą, tai yra Dariaus ir Girėno kreipimasis į pasaulio lietuvius su originaliais jų parašais. Kopijos yra žalioje palapinėje, jūs jas galėsite pasiimti ir patys pasižiūrėti, o čia yra originalas su tikrais jų parašais. Tai yra ypač autentiškas dokumentas ir jūs esate liudininkai, kad tas dokumentas. Žinokit, domams iš apačios tokį svarbį informaciją, jūs nesinervuokit, domila mikrofonas jau. Mėly kolegos susirinkę, aš noriu paklausti, ar jau visi pasiruošę popierinių lėktuvėlių. Dabar pasirinkė. 10, 9, 8, startas! 7, 6, visi rankai. Čia iš vidurio. A, iš vidurio? Čia va yra popierinės. Aš mokam nuoštyti pakarėlį. Širšiu, ko jis vidinu. Kažkas paledas, čia tai visi konkurenta. Atkerta lozulį atveikti. Thank you.
Jeigu aš filmuoju dabar, jeigu jau per Atlantą skrisit, tai perdirbsit tą mūsų belankanę, ar vėl angelžių teks įdėti, kai buvo tenai. Praktiškai taip. Atsargiai, nesuminkit mažą. Prezidentą, aš manau, kad...